negaliu tau pasiūlyt, aš pats nieko gero, sėkmė mane apleido. Atleisk, aš ir vėl netikėtai paslydau, griuvau, kur stovėjau, tikriausiai įminiau, kur ta mano laimė, tas mano džiaugsmas, ar ilgai reiks laukti, kol paragausiu, kur ta mano laimė, tas mano džiaugsmas, ar ilgai reiks laukti, kol paragausiu. Na ką, laikas keltis, nubraukt ašarėlę, šypsotis į saulę ir laukti, tikėti, kur ta mano laimė, tas mano džiaugsmas, ar ilgai reiks laukti, kol paragausiu, kur ta mano laimė, tas mano džiaugsmas, ar ilgai reiks laukti, kol paragausiu. Mano laimė, tas mano džiaugsmas, ar ilgai reiks laukti, kol paragausiu, kur ta mano laimė, tas mano džiaugsmas, ar ilgai reiks laukti, kol paragausiu. Bravo. Ar girdėjai, Giedriau, mūsų grupės pavadinimą dainą? Džiaugsmas! Džiaugsmas! Atradimai, kiekvieną dieną atradimas. Žiūrėkit, yra toks reikalas, kad į pašto dėžutę pradėjo plūsti merginų liemenėlių nuotraukos su prašymu dar vieną dainą sugruot. O tu vargia, taip, bet čia reikia intrigos, tada vėl reikia intrigos, truputėlį palaikyti intrigos. Padarysim intrigą, bet dar vieną sugrosit. Tai mes būtinai. Ateikit, taip pat sukursim dainą. Sukurkit ir ateikit. Ateikit pas mane nuotraukas parodysiu mergaičių liemenėlių. Oi, būtinai. Radio stotis Geras FM.